Ar galima laisvai pasirinkti, su kokia valdos dalimi galima būtų dalyvauti veikloje - augalų kaita, sertifikuotos sėklos naudojimas arba neariminės technologijos? Galima laisvai pasirinkti plotą, su kuriuo planuojama dalyvauti veikloje, tačiau jis turi būti ne mažesnis nei reikalaujamas bendras tinkamas paramai plotas 1 hektaras, išskyrus sertifikuotos sėklos naudojimas, kuriai bendras tinkamas paramai plotas yra 0,5 hektaro. Daugiau informacijos rasite mūsų interneto svetainėje, taip pat kviečiame sekti ir prenumeruoti Nacionalinės mokėjimo agentūros naujienas socialinių tinklų Facebook, LinkedIn ir YouTube paskyrose.